Sveiki, sveiki visi, kas prisijungė. Šiandieną nusprendžiau jums parodyti tokius skanius Rafaelo, kurį galima pasidaryti labai greitai namų sąlygomis ir parodyti, kad tai gali būti sveikas, skanus desertas, ar ne? Ir prieš tai, aišku, mes darysim tokią duonelę, čia truputėlį ekspromptu, pas mane vyksta tokie dalykai, tai sakau, merginos jau šiandien ruošiasi, kaip tik, nori tos pradedam naują iššūkį, tai visi mane pažįsta, aš pilna malonių siurprizų. Tai gaminsime duonelę. Tai rytojui, kai sako, bus man įsidėti, galima ir prie mėsos, žuvies ar ne, ant viršaus susidėti kiaušinį, dar kažką tuno, tai jau pagal fantaziją. Na ir mums reikės, aš čia susimaliau avižų apie 70 gramų, tai gal net tiek iš tikrųjų nereikės, truputėlį aliejus patepimui. Taip pat mums reikės, čia aš jau per naktį išsimirkiau ir pasiruošiau apie 150 gramų bulgur kruopos, galima iš tikrųjų bolivinės balandos irgi išsimirkyti per naktį ir jas paskui sublenderiuoti. Aš jau dėjau truputėlį druskytės ir kepimo miltelių. Na ir dar reikės, galima aišku kiaušinį dėti, šiek tiek aliejaus, bet aš dėsiu jogurtą, mano mėgstamiausia, jame nėra nei daug cukraus, nei būtent jisai toksai kaip iš augalų, tai labai puikiai tinka ir jisai nekaloringas, tai man jisai ir skoniu patinka, kokosinio skonio. Ir ko mums dar reikės, tai papuošimui iš tikrųjų ką turim, fantazijai, čia pas mane bus ir migdolų drožlių šiek tiek truputėlį, taip pat yra saulėgrąžos ir moliūgų sėklos, tai jų mums tikrai daug neprireiks. Na ir mūsų desertui, kurį pagaminsime, tai reikės varškės, kadangi pas mane nedaug liko ir maniškis nevalgo, tai kad ir kaip tai mažai atrodytų, čia yra apie 150 gramų varškės, kelių riešutukų migdolų, galima ir be odelės, pas mane čia su odelė, galbūt net ir patogiau ir geriau, ar ne, nes tai bus vis dėlto Rafaelo, o žinot, Rafaelo tai būna be odelės, bet aš neturiu. Tai ko dar reikės? Truputėlį, aš jau pasidėjau proteino vanilinio, galima ir nedėti, ar ne, ir kur čia mano kokosas, kokoso drožlių, stevijos dėl skonio, kam saldumo trūkumas, aš čia truputėlį kaip visada, atrodo viską kaip visada pasiruošiu, bet kažkaip žiūri lentynose, kad vis tiek reikės įlysti. Na ir štai tiek, manau, tikrai, jeigu ką pamiršau, dar pakeliu jums papasakos. Tai ką, aš čia pas mane jau su maltos kruopos, kaip minėjau, tokie tiršta gan masė, tai aš čia dėsiu jogurto, biškelį su tiršties, su skysties, tai yra, šiandien liežuvis nesipina, apie 100 gramų, 120, dabar čia gerai išmaišau. Čia dar galima dėti, iš tikrųjų, matysim pagal situaciją, ant kiek ta tešla pas mus čia bus skysta, tada dėsim truputėlį migdolų. Oi, ne migdolų, Jėzus, kas man čia šiandien su ta kalba nesiriša. Juoksitės čia iš manęs dabar. Bet aš tokia linksmuolė esu, kas mane pažįsta. Tai yra dėsime avižų miltų, kuriuos aš susimaliau pati, galima nusipirkti. Aš mėgstu viską pati, tai man čia be problemų. Kai sako, ko mama išmokė, tai viską pati savom rankomis, kas yra labai gerai, nes tada jau žinai, ką tu pagaminai, ką tu įdėjai, ką tu valgai ir ką tavo organizmas gauna. Gerai, čia matau gan palyginus labai tiršta gavosi, tai turbūt man ir daug nereikės. Pilu dabar avižų, vėlgi matom, kad taip, kad nebūtų skysta kaip vanduo tešla, tokia tirštesnė. Man čia iš tikrųjų daug nereikėjo. Jūs žiūrėkit pagal irgi situaciją, vis tiek tešla turėtų būti šiek tiek tirštesnė, nes kartais būna daugiau vandens viduje ir paskui matai, kad reikia daugiau įdėti, kad nebūtų visai kaip vanduo. Va, čia labai puikia duonelė, skani, sveika, nei miltų, nieko. Jokių kažkokių tai priedų ar ne, tai jau šitą duonelę, tai čia jeigu dar turit specialias tokias duonytės formeles, tai iš viso pasaką norėjau nusipirkti, bet iš tikrųjų nesuspėjau, kitam kartui sakau nusipirksiu, tokios kaip būna išilginės, tokios kvadratinės, tai super tada. Nors ir va tokia blėtelė irgi yra labai gerai,
irgi kaip duonelė, tai vėlgi galima pjaustyti, tai bus tokie gabalėliai irgi gražus. Tai be problemų. Čia dar galima įdėti, jeigu mėgsta dar kažkokiu tai prieskonių, kas mėgsta kario ten, kas mėgsta kmynų, ar ne, man labai patinka kmynai. Čia pas mus Anglijoje tai kmynai tokie daugiau, ne tai kad kmynai, bet sumalta, kaip sakyčiau, miltai ar kaip pavadinti. Gerai, čia truputėlį pilsiu aš dabar įtiesusi esu sviestinį popierių, kad nepriliptų, porą šlakelių ir aš kaip visada lendu į savo stalčius, nes vėl pamiršau pasimti, patepti. Jūs galite rankom, jeigu neturit. Kad geriau ir lengviau išimti būtų. Šiaip man ir patinka sviestinis popierius, nes su juo tikrai galima lengvai išimti. Ir aš kartais irgi kepu, bet visai be jokio patepimo, nes tikrai lengvai išsitraukia. Bet kartais taip patepu, kad jau dar lengviau išsimti. Na ir ką, dedame į savo formelę. Čia meno ilgo nereikia mums. Man iš tikrųjų negrįžo. Jis visuomet grįžta tada, kai pas Daina laivas vyks. Mano vyras nemėgsta lįsti į kameras, tai nesirodo. Būna kartais įžengė, sakau, čia pas mane laivas vyks. Iš karto dingsta. Gerai, išlyginam. Žinot, vyrai nelabai. Gal yra ir aišku tokių, kurie mėgsta, bet man iš vis nelabai. Čia gal daugiau moteris tokios visur mėgsta dalyvauti, jos tokios aktyvios. Jo, ir labai fainai iš tikrųjų irgi noriu pasidalinti, kad merginos labai aktyviai šiandien, aš iš tikrųjų labai nustebusi esu merginos. Taip aktyviai viena kitai net padeda, mūsų iššūkį ten neranda mitybos plano, jos jau ten viena kitai skuba padėti. Nes būna ir man, kad aš taip, neišeina prisijungti ar būti visada ryšyje. Tai vien žodžiu, jos ten labai draugiškos. Tai jau tikrai motyvacijos netrūksta, ten ir pajuokaujame. Ir labai smagiai. Eilės rimuoja kažkas, dvi merginos, tai mumis ten, kaip pasakyti, labai linksmina. Tokias juokingas. Tai motyvacijos pas mus į valias. Gerai, čia dabar pabarstysime moliūgų sėklų šiek tiek, labai nedaug. Aš į rankas jėmu, nes patogiau, bijau, kad čia pribarstysiu labai daug. Nes nepajauti iš tikrųjų, kai pradedi barstyti iš pakelio, kad jau persistengiai truputėlį. Ne vieną kartą man tai buvo su prieskoniais, kas irgi bandęs, tai tikrai žino. Ai, pabarstysiu. Pabarstai paskui tiek, kad dieve, ypač jeigu su druska, tai nedaug dieve būna. Kaip dabar ją išimti? Reikalų būna. Tai geriau. Aišku, čia ne druska, bet vis tiek gali kontroliuoti visą tai. Kas yra geriau. Na ir viskas, dar šiek tiek pabarstysiu. Čia, aišku, pagal savo, kaip jūs norite, jau ką norite užsibarstyti, gali būti, aišku, ir įvairiausių kitokių, ten sėklų ir riešutukų. Galima, aišku, jeigu norite vidų dar kažką, bet man skaniukai ant viršaus dar tai paskrunda. Ir viskas, tai mūsų duonytė bus gatava, čia matot, kaip gražiai. Aš tiesiog šaunu į orkaitę apie vėlgi 40-50 minučių, duonytė gatava. Tai ką, pradėsim prie mūsų skanėsto, kurį sakiau, mūsų Rafaelo, čia dedu varškės. Čia pas mane, žinokit, labai greitai veiksmas vyksta. Aš labai ilgai virtuviai nežaidžiu, kaip tik galvoju, kad čia labai daug laiko reikia. Viskas greita, paprasta. Čia įdėsiu dar jogurtų, apie porą šaukštų. Ta patį naudoju, kokosinį, mano mėgstamiausias. Superinis. Kokteiliai jau sėdi pas mane padaryti rytojų. Pagal planą merginos jau irgi ruošiasi, savo nuotraukas dedavo. Va čia tai užsidegimas, susigrėžimas. Kai sako, išsimatavom, pasižiūrėjau, įvertinom, kur mes dabar esame, kad ir kaip tai nemalonu būtų išvysti rezultatus ar ne, nes vis norim ten numesti, gražiau atrodyti, kitaip jaustis. Bet tai nereikia praleisti, tai yra pagrindinis mūsų vis tiek rodiklis, kur mes matome, kur mes dabar esam ir jau žinosim, kad norim vis tiek
tikslą kiekviena turi skirtingą, kas tenais numesti kilogramus, kas geriau jaustis, kas ten pradėti sportuoti. Tai tikslai visi skirtingai visų merginų. Ir žinom, ką mums reikia daryti. Tai ką reikia daryti? Pradėti vėl nuo mitybos, nuo judesiuko. Ir judesys tikrai pas mus nėra varginantis, jisai yra malonus. Net merginos jau keliauja iš vieno iššūkio į kitą iššūkį, jau į trečią mano iššūkį. Ir tikrai susibendravusius, ir mes ten kaip draugės, smagu, ir motyvacijos tikrai valesė yra, netrūksta. Tai kaip draugės. Tai čia aš dabar įdėsiu stevijus dėl saldumo, arba galima dar dėti proteino biškį. Jame irgi yra tiek ir baltymų, ir saldumo. Tuo pačiu ir mums čia jisai sutvirtins masę, nes dabar jinai tokia skista. Aš kaip visada į lentynas lendu, nes vis kažką pamirštu. Kai būna, ir atrodo, viskas susirašiau. Viskas susirašiau. Kai visuomet kaip, bet nesklandumų kažkokiu. O čia normalus gyvenimas. Tiesiog pagrindas, kai sako, mokėti prie viso to prisitaikyti, o nestresuoti, nes dažniausiai irgi išgirstu ir iš merginų, ir taip, kai tik dabar pats rytas, kai buvo, tai šiek tiek merginos užstresavo. Nerandu plano, nerandu to, nežinau kaip tą daryti, nestresuojam, viskas gerai, sakau, viską surasim. Viskas prikabinta, mums streso nereikia, nes kai mes stresuojam, tai irgi ir mūsų kūną nepalieka kilogramai. Ir stresas tai irgi ir mūsų kina, ar ne, susinerinam, einam prie šaldytuvo ir visą kitą. Čia dabar pilu kokoso drožlių. Taip, iš akies aš čia dabar, aišku, tai 20 gramų kažkur, tai vėlgi žiūrim, kad suliptų, tiršta tokia masė būtų. Tai stresas, miegas pagrinde mums labai kenkia, tai stengiamės atsipalaiduoti, viską pasidarysim, kai sakau, kad ir rytoj, kad ir šiandien nesuspėjau, sakau, vis dėlto vis tiek dar jungiasi irgi merginų, kur paskutinė irgi momentą ateina, tai nieko irgi ten baisaus nėra, tiesiog kiekvienos bus skirtinga pradžia ir skirtingi rezultatai, kas yra irgi logiška, ar ne? Tai vis tiek įrašai viskas lieka ir liks. Ir galima bus daryti kiek tik kartų nori ir kada nori, tai čia be problemų. Ir tikrai pajungsim ir masažus, ir judesį, ir mitybą, tai tikrai bus pasakiški rezultatai. Aš vėl lakštutis nepasiėmiau, vėl lendu į spintelę. Kokoso drožlių dabar pilsiu į vieną lėkštę, nes čia mes apvoliosime. Na ir ką, dabar vėlgi kokio norite dydžio, jeigu norite didesnių, tai naudojam didelį šaukštą, jeigu norim mažesnių, tai mažesnį šaukštelį, nes tai mūsų kaip irgi, jie gausis vienodai, ne, tai kaip ir forma, nereikia galvoti. Tai aš jiem šaukšteliu pasiemus, kad nereiktų labai tepti rankų, iš pradžių apvolioju tą pusę, kurią imsiu, padarau tarpą tokį, kaip paploju ir dėsiu vieną migdolą į viduriuką, žinot, kaip pas mus atrodo Rafaelas, ir savo padėdamas su šaukštu taip užslepiu tą riešutuką, dedu ir volioju pilnai jau. Čia idealiausias iš tikrųjų dydis ir padarau tokį apvalų. Ir dar pavolioju, jeigu jaučiu, kad limpa prie rankų, tai vėl aš apvolioju. Ir apvalų padarau. Idealus iš tikrųjų dydis mažo šaukštelio, nes tada tikrai atitinka patį tą jau parduotuvinio dydžio tą Rafael. Ar ne? Tai čia dedu. Va, toks mažiukas gaunasi, aplipęs. Nežinau, čia jūs matot, nematot. O čia pasižaisiu aš su jais, nes mažų šaukštelių tai čia 150 gramų varškės. Yra ką veikti, žinokit, atrodo. Didesnių šaukštų, va tokių jau valgomuojų šaukštų, tai čia labai greitai čia išeitų kokie 6-7, o mažiukai tai čia daugiau žaidimų. Kas nori, aišku, labai jau ten, tai galima apvolioti šokoladę juodam ar nepatirpdyti, arba ant viršaus gražiai pabarstyti ištirpusi šokoladą.
Viskas va. Nusidėsiu rytoj, kaip saldainių valgysiu, atsimergas, sakys, va. O tai ta. Nu, merginos, kas ten žiūrit, papasakokit, ką veikit. Va, saldainių prisidarysiu, bet tai galiu į kamerą užsišaldyti ir viskas. Čia toks saldainis, tai iš tikrųjų jisai labai naudingas. Čia yra ir baltymų, ir gerųjų riebalų, ir ne, riešutukas, va, naudingas mums. Ir nedaug jo. Ir kokoso drožlė, tai čia toks nusidėjimas, tai čia labai naudingas, aš sakyčiau. Negaila, kai sako, savo rezultatų, kai sako, nesugadinsi. Svarbiausias saikas. Be to galima ir užšaldyti, tai bus ir kitam kartui. Nebūtina visko suvalgyti per vieną kartą. Bet kai sako, akis mato, tai visada nori, tai geriau sušaldyti arba ateiti svečius, va, kažkam duoti, ar pavaišinti, ar pakviesti. Ir viskas. Nu ką, galvojau bus mažai, bet tai va. Tai mes pradedam rytoj, tai kas nori dar gali mielai prisijungti. Niekada nevėlu, kai sako, manęs irgi klausia, ar jau ne per vėlu prisijungti. Niekada nevėlu, nes viskas ir įrašai, viskas išliks, tai pasivysite, o jeigu tik noras yra, tai kodėl ne? Svarbiausia jūsų noras, nes kai noro nėra, tai ką be to noro? Paskui taip ir sėdi. Tik tai ką. Daugiau valgai, dėjuoji, man nesiseka, man neišeina, kad viskas prasideda nuo darimo, kad ir mažų žingsnių, tai čia jau pirmas žingsnis. Jį padaryti, o paskui jau eiti. O vis tiek vienai tai visada sunkiau. Dažniausiai tai išgirstu nėra motyvacijos. O motyvacija tai va, būtent tas vat bendruomenėje ir atsiranda dar didesnė motyvacija ir noras eiti ir daryti. Nes jau merginos taip, sakau, įdėjo ir savo rezultatus ir pasimatavo jau jos taip intensyviai, aš net iš tikrųjų nesitikėjau, kad jos taip vat užsikurs. Žinant vis dėlto vasarą, kas, kai sako, valgo šašlikiukus, duonytė kepta, alutis, o mes einam savo tikslo link, tai pas mus yra kiti siekiai, kiti tikslai, aišku, mes neatsisakom tų dalykų, ar ne, mes irgi galim jų ir suvalgyti, ir išgerti, bet pas mus vis tiek yra kiti prioritetai, gyvenimo būdas, nes yra mūsų kitoks negu kitų, kurie tik tai nori tai daryti, tai jų pasirinkimas, o mes renkamės kitaip, norim kitaip gyventi. Tai vėlgi, tuo mes ir skiriamės, ar ne, visi skirtingi, įdomus. Už tai vat ir tikrai suprantu, kad va tokioj aplinkoj tikrai sunkiau vienam ir tikslą siekti, nes tikrai žmonių, kurie tave, kaip bebūtų iš kelio veda, ar kaip pavadinti, ar ne, tai ką tu čia laužaisi, tai ką tu čia nevalgai, tai ką tu čia vėl ant dietos ir taip gražiai ir tai liekna. Ir tada ir pagalvoju, nu blemba, tikrai aš dar neblogai atrodau savo graži, dar telpu į suknelę. Gali būti ir blogiau, nu, žodžiu, pasigodi. Ir gal galvoju, ai, gerai tada. Ir aš atsigersiu alučio ir pavalgysiu duoną. Ką ne taip, pritarsit, parašykit, ką nors, parašykit, kaip ten, su kuo jūs susidurėt. Tai bus įdomu paskaityti čia, kol aš dar terliojuosi, bet jau baiginėjau. Dar kokią porą padarysiu. Toks biški pasižaidimas, bet žinokit, jau galima, kiek čia išeis, palaukit, tai pasakysiu. Tai 6, nu va, 11. Jeigu didesnė šeima, tai va. Po 2 ir užteks, visu. Prie kavutės dar ko. Šeimai. Sekmadienį, va, kaip tik. Pavalgyti. Ir viskas. Ir kai sako, nusidėsit, nenusidėsit, o galvosit, kad nusidėjot, bet ne, nes tai yra sveikas saldumynas. Baltymų gausit, va, kaip tik mums jų labai reikia, ką dažniausiai ir moterys nesuvalgo, ypač vasarą, tai kas daugiausiai eina vaisiai, uogos,
ledai ten, alutis, duonytė, tai vėlgi čia yra angliavandeniai, kurie kaip tik mums mažiau jų reikia valgyti, aišku, jų reikia, bet teisingų ar nenaudingų mum organizmui, bet jau tokie tai yra, nu, geriau jų mažiau, aišku, kiek galima. Na, aš čia biškelį prisišiukšlinau, bet jau to tokio. Kaip be šito? Viskas, tai ką, pabaigėm saldainį gatavį, kiek mes čia užtrukom, va, parodysiu iš arčiau, nežinau, ar matysit, va, tokie rutuliukai tiesiog. Va, čia vienai kamerai reikia parodyti, čia kitai, nes čia pas mane vyksta per du. Tai va, pasimėgaukit. Nu ką, kas nori prisijungti, tai mielai kviečiu. Ir ką, valgom, kai sako skaniai, merginos jau sako, jau žiūrėsim šiandien, ką mes čia taip skaniai valgysim. Tai sakau, nei vieną iššūkį eina tiesiog per vieną, per trečią ir per ketvirtą. Ir tai ką, šiandien tiek norėjau su jumis pasidalinti, parodyti sveikus saldumynus, greitą duonelę, kurią galima labai greitai išsikepti ir bus jums sveika, naudinga. Svarbiausia, daug neužtrunkanti laiko, nes laikas yra resursas, kaip ir jums, taip ir man, ir kas šeima ir vaikus turi, tai ypatinga, ar ne? Ir aš irgi pakankamai užimtas žmogus, tai norėjau greitai išeiti, pagaminti, pasidaryti, parodyti, nes irgi lėkiu savais darbais. Tai ką, jums gražaus sekmadienio ir susitiksim kitą kartą tada. Ate visiems.